Na, štai ir pamokos pabaiga. Tikiuosi, kad buvo įdomu, naudinga. Laikas neprailgo, nors tikrai išėjo labai ilgai, bet labai detaliai. Sunku čia man buvo išskaidyti kažkaip, tai viskas labai susiję tarpusavy, labai susiję. Tai noriu reziumuoti, kad pavasarinis ir vasarinis genėjimai, jie nepakeičia vienas kito, o papildo vienas kitą. Juos galima, o gal net reikia kombinuoti. Jauni medeliai, pirmus 3 metus, genimi pavasarį, nes jiems reikia aktyvaus augimo vainikui formuoti. O jau 4 ir vėlesniais metais pagrindinis genėjimas jau atliekamas vasarą, nes vainikas paprastai jau būna suformuotas ir tiesiog medelį reikia palaikyti esamų dydžio, valdyti augimo, derėjimo balansą, apie tai vėliau kalbėsim. Ir visada atsižvelgiame į oro sąlygas. Prisimename vyšnę, kuriai šių metų ūgliai 99% atveju nėra trumpinami, o jie visada yra iš esmės retinami. Beje, čia kalbu tik apie vaismedžių genėjimą. Vaiskrūmių ir vijoklių, vynuogės, aktinidijos neliečiu, nors tam tikri momentai yra bendri, bet visgi yra skirtumų. Tai šiuo metu man atrodo, kad vaiskrūmiai paprasčiau yra genimi, vaiskrūmiai paprasčiau genimi, tai ir neliečiu dabar šios temos. Taip pat noriu pasakyti, kad medžio augimo sustabdyti iš esmės neįmanoma, nenužudžius pačių medžio. Tad ūglių, dažnai sako vilkūglių, jų visada bus. Tai natūrali medžio reakcija. Tiesiog yra būdų, kaip tų ūglių kiekį sumažinti. Kalbėsime apie tai. Genėjimas tai lyg bandymas su medžiu susitarti, paprašyti jo daugiau augti arba daugiau derėti. Tai pagalba jam likti stipriam ir sveikam. Genėjimu mes įtakojame būsimą derlių. Taip pat kartais tenka išpjauti dalį derliaus, kai retiname. Tai normalu, nereikia jaudintis dėl šito. Girdėjau iš augintojų ir genėtojų, kad ar genėsi ar negenėsi kilogramais derliaus gausi praktiškai taip pat, bet genint vaisiai yra didesni, skanesni. Augintojams tas aišku labai aktualu, nes toks derlius lengviau ir brangiau parduodamas. Mumsgi mažiau kritiška, nors skanių vaisių tikrai visi mes norime. Viskas, kas čia pasakyta, tai yra kaip gairės, rekomendacijos, kurių reikėtų laikytis. Genėjime nėra vieno teisingo atsakymo, tai netikslieji mokslai. Genėjimas tai meninis toks procesas. Broko, aišku, daryti nereikia, broko menųgi nepavadins. O kas bus, kai mes tų rekomendacijų nesilaikysim? Apie medžio reakciją ir rizikas aš manau, kad įspėjau, viską papasakojau. Dabar jau jūsų teisė rinktis. Noriu pasakyti, kad mes mėgėjai turime prabangą genėti laikantis visų rekomendacijų. Laukti vos netobulų orų, daryti kuo geriau, ypač jei mūsų sodas yra prie pat namų, ir važiuoti niekur nereikia. Galima čia pat išbėgti, nugenėti per daug neplanavus. Pramoniniai augintojai, profesionalūs genėtojai, kuriems genėjimas yra pajamų šaltinis, jie mažiau tos prabangos turi. Prisilaiko jie rekomendacijų, taip, bet mano galva negali sau leisti tokios prabangos, kaip mes, tokios laisvės. Beje, manęs kažkada paklausė, ar yra aiškios instrukcijos, kaip genėti. Kada paimi, skaitai, ir darai, kaip parašyta. Ir gauni gerą rezultatą. Tai iš dalies tokios instrukcijos yra. Jos gali nepadėti 100% atveju, bet jos žymiai tikslesnės nei tos, kurias rasite straipsniuose internete. Tai jos skirtos pramoninėms medžių formoms. Bet genėti reikia nuo pat 1 metų reguliariai. Ir pirkti sodinukus vienmečius, kurie yra tiesiog bizūnas, tai tiesiai antena. Nes mes medelynuose, o prastai vazonuose jau 2 mečius perkam. Viena geriausių mano skaitytų tokių instrukcijų, aš jų iš tikrųjų daug ir nemačiau, gal tik 2 temačiau, yra JAV Oregono valstijos universitetų trešnių genėjimo instrukcijos. Viskas išrašyta. Kokiais metais, kaip genėti, kada genėti, kokio prieaugio tikėtis, ką daryti, jei neužaugo, kiek reikia ir taip toliau. Ir taip aprašytos 7 komerciškai sėkmingos genėjimo formos. Tai yra trešnių genėjimo formos. Tai nemokamai prieinamas, galim iš jų saito parsisiųsti. Visai geros dar instrukcijos yra Britų Royal Horticulture Society svetainėje. Jos bendresnės, bet irgi gana neblogos. Nežinau ar visos, bet kurios man pasitaikė, tai tinka. Ašgi jūs raginu neieškoti greitų atsakymų, o skirti truputį laiko ir suprasti principus. Supratus principus, viskas daug paprasčiau yra. Žmogus bijo ir panikuoja, kai nesupranta, kas darosi, kaip galėtų suvaldyti situaciją, Bet kai supranti esmę, kad ir be visų niuansų, supaprastintai, tai yra lengviau ir nėra taip baisu. Lengviau tada ieškoti sprendimų kažkokiose situacijose neaiškiose. Taigi, dar kartą dėkoju už jūsų dėmesį.
Visai įdomu būtų gauti atgalinį ryšį, ar tai per komentarus po video, ar per mano Facebook grupę, nuoroda bus aprašyme. Na, ir iki kito pasimatymo.